Sūrski, mes neaptarėm pokyčių prezidento komandą, jau kelintą kartą keičiasi atsakingi žmonės už Nausėdos komunikaciją. Girdėjom ir dabar jau nebėra ko abejoti, kokia yra didžiausia Nausėdos problema. Komunikacija? Žmonės. Einam, žiūrėk, tik čia neusikabysiu. Neusikabysiu, palauk, Leonardai, nu pagalvokim vieną kartą logiškai. Na, kam tokiais dar niekas susijams, supranti, jeigu pradėsim mąstyti logiškai, tai mūsų aplenks tie, kas masto nelogiškai. Leonardai, logiška, aš suprantu, kad logiška, bet nu kokie iš mūsų prezidento patarėjai, nu? Nu ką, nu, mokamgi art, mokėsim ir pat art. Nu jo, aš anksčiau ūkiniko patarėją prenumeruodavausi. Ir gana, o. Žinai ką, no. Tarp mūsų kalbant, no. Prezidentas jau kuris laikas nėra gerų patarimų gavęs. Nu jo. Na žinai, tie, kas patarė atvėsinti buvusius ministrus prezidentui, tai tikrai prašovė pro šalį. Nu, tik visi žino, kad šviežia mėsa kur kas skanesnė, negu atšaldyta. Faktas. Arba kad nepriėmė į prezidentūrą Miliūtės, Valatkos ir Bruverio. Nes ateit į savo gimtadienį, ką noriu, tai kviečia. Va, tepa. Ne taip viskas vyksta, ką tu čia nušneki. Tai aš tų gimtadienių va tiek va turėjęs. Žinok, ir kiekvieną gimtadienį reikia pakviesti žmonių, kurių tu nemėgsti. Kaimyną, švogerį ir buvusį bendradarbį. Teisingai, palauk, taigi aš ir esu tavo švogeris, kaimynas, įbuvęs bendradarbis. Nu. Šitą, nesileiskim į asmeniškumas. Teisingas ir geras patarimas, tarp kitko ir prezidentui tiktų. Nu tai, o kur jūs einat vyrai? Labą dieną, mes pas prezidentą. O, tai aš esu vyriausiasis prezidento patarėjas, taip. Tai, o jūs turbūt iš kažkokios tai nuo nevyriausybinės organizacijos. Tai jums tikriausiai reikėtų kreiptis pas Ridą Jasiulionį. Tai jis jūs išklausys. Vat, ką tik vat, baigs rašyti atsakymą į kasrytinį blaivininko Čiučiurkos laišką prezidentui. Ir jūs gali išklausyti. Supratom, ačiū labai. Bet matot, mes ne iš organizacijos. Mes atėjome pasisiūlyti gerbiamam prezidentui į patarėjus. Štai čia mano brangusis kolega Leonardas. Ir aš Klemensas. Patarėjai profesionalai. Vienas kitam patarim čia ateiti. Tai ir puiku. Pastaruoju metu prezidentui labai truko gerų patarimų. Tai būsite patarėjai žemės ūkio klausimais, taip? Čia žemės ūkį ten nėra ką patarinėt. Nu, jeigu sausra, prašai kompensacijos, jeigu audra, prašai kompensacijos, o jeigu geras derlius, tai skundės, kad per mažo supirkimo kainus. Nu, kaip sakant, du kartu keturi. Mes norim prezidentui patarinėti kitais klausimais. Nu, gal tik ne užsienio šitų reikalų politikos klausimais. Nu, aš dar gal buvusios tarybų Sovietų Sąjungos Respublikų pavadinimus pasakyčiau. Sostinių. Nu, jo, sostinių, aišku. Bet visa tai, kas užsienį yra į kairę nuo Marijampolės, tai man yra tamsas miškas. Nu. Žinokit, tikrai garbė žodis, į vidaus politiką mes irgi nesikištume. Ir prezidentui patartume tą patį daryti. Oho. Tai gerai, vyrai, tai kurioje srity jūs tada galit prezidentui patarti? O, tai galim patarti. Nu, prezidentas turi dvi problemas. Kalendorių ir komunikaciją. Jo, visiškai teisingai. Kalendorius klausimais, tai aš galiu patarti. Čia jau aš tikrai žinau, kad 100% neprašausiu. Aš žinau, kada sėti, kada pjauti, kada estus pasveikinti. Nu, estus, atsiprašau, pasveikinti su nepriklausomybės diena. Nu, žinokit, atvirai pasakysiu, labai paprasta. Pas mane kiekvieną rytą tvarkingai kalendorius lapelis yra nuplėšiamas. O prezidentūrai, matyt, kažkas vis vėluoja net kelias dienas tą lapelį nuplėš. Todėl prezidentas ir vėluoja visur. Ir sveikinimą parašyti, ir užimti poziciją, ir pasisakyti aktualių klausimų. Aktualių klausimų.
A, tai jūs, Klemensai, reiškia, jeigu rūpinsitės prezidento... Leonardas. Taip, Leonardai, tai patarinėsite kalendoriaus klausimais, tai jums turėtumėt būti, reiškia, komunikacijos srityje, ar ne? Nu, tai žinokit, turim naują komunikacijos specialistę, vat ką tik priėmėm, anksčiau dirbo pas finansų ministrą Šapoką. Nu, tai taip gerai dirbo, na, kad Šapoka na, tik rūkė kamputyje, suprantat? Neskubėkit atsisakyt, neskubėkit. Mano pirmas patarimas, nors jau, tas nesiskaito, tai va, mano pirmas patarimas, prezidentas turėtų būti smagesnis, malonesnis, linksmesnis, kad žmonėm labiau patiktų. Taip, palaukite, tai, bet prezidentas tai yra toks, koks jis yra, jis negali apsimetinėti. Nereikia apsimetinėti. Nu va, žiūrėkit, va. Video parodysiu, jūs turbūt jau matėt, bet čia vienas iš tokių, kur gali žiūrėti 10 kartų ir neatsibūsta, va. Aš noriu keliauti, noriu kažkur keliauti, belia kur, man nesvarbu kur jį, bet aš jau noriu keliauti, noriu kažkur važiuoti, noriu į užsienį arba ne į užsienį, Lietuvoj galiu Šiauliuose, galiu Kelmės rajone, galiu į belia kur važiuoti traukiniu, aš noriu skristi lėktuvu, noriu laivų kokiu nors plaukti. Graži mergaitė, graži. Prezidentas irgi toks galėtų būti. Mergaitė? Ne, nu, uždėjo tokį va filtrą, katinuką su akiniais. Net vaikam patiktų. Filtras. Nu, vyrai. Nu, puikiai mintis. Tai filtras filtruotų prezidento kalbą. O su katiniuko kaukė, tai prezidentas net kalbėdamas apie egzekuciją ir inkviziciją, netrodytų kvailai. Mes priimti, ne? Nu, dėja, vyrai, reikėtų pirmiausiai palaukti, kol mes atleisim dabartinę komunikacijos vadovę. Na, o prezidentūra dabar ieško tik patarėjo kunigų klausimais. Na, tai ką užstoti, ką paremti, na, kino pusę stoti. Tai čia galit patarti? Kad aš nekrikštytas. O aš bažnyčioje iš liubo neėmės. Labai gaila. Jeigu turėtumėt Rimo Šapausko numerį, tai vat būtų labai gerai, nes prezidentūra norėtų jį priimti, nes jisai sako, labai daug kunigų pažįsta. Na tai, jeigu jūs sutiksit, tai perduokit jam, kad mes jo ieškom. Iki. Nuvėjo Anas ir mums nepadėjo. Klausyk. Na. Tu patarėjau. Aš dabar tau, kaimynas kaimynui, duosiu patarimą. Na. Tu žinai, kad tu nedalink patarimų, kol nepasidarėjai, nepasirašėjai šitos darbo sutarties. Supratai, patarėjas jisai man atsirado. Žinai, Klemensai, palauk, aš tau irgi turiu patarimą. Kokį dar patarimą? Tu man nedalink patarimų, kaip patarimus dalint, supratai? Patarimus dalint. Patarėjas, supranti. Neužkliūk čia už lėciūgų. Tu žiūrėk, neužkliūk. Nu. Nepatarinėk man, kur užkliūti ir kur neužkliūti. Va, aiki filosofijos fakultetą. Nepatarinėk, tu jau patarinėji man. O kuo tu patarinėji? Patarėjas jisai.